krepšinio mylėtojai, sveiki visi sulaukę naujojo Lietuvos krepšinio lygos sezono. Sezonas buvo pasitiktas ir atidarytas dar pirmadienį įspūdinga švente su fejerverkais, šokėjomis ir Donatu Montvidu. O šiandien jau pirmos trejos Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Kėdainiuose prasidėjo susitikimas 6 valandą vakaro, kur Nevėžio krepšininkai namuose egzaminuoja čempionų Žalgirį. Ten šiuo metu antro kėlinio viduryje 33-20. Pirmauja žalgiriečiai, na, aš Rytis Vyšniauskas jums padėsiu stebėti rungtynes iš Utenos. Čia Juventus krepšininkai namuose priima Pasvalio pieno žvaigždės. Dvi ambicingos ir, sakyčiau, panašaus pajėgumo komandos. Tad mūsų laukia tikrai įdomios rungtynės, ganėtinai gausiai. Šiandien yra užpildyta ir Utenos krepšinio arena, tad palaikymo Juventus krepšininkams nestiks. Dar vienerios rungtynės prasidės 7 valandą vakaro. Klaipėdos Neptūno krepšininkai ten namuose kausis su Alytaus Dzūkija, taigi tiek čempionai, tiek vicečempionai šiandien startuoja. Na, apie tai, kas mūsų laukia šiandien, tikrai pasikeitusios lyginant su praėjusiu sezonu. Tiek Pasvalio, tiek Utenos ekipos, visų pirma pasikeitimai trenerių štabe. Mantas Šernius, dar pernai buvęs Rimanto Grigo asistentu Pasvalio gretose, jau nuo šio sezono šis perspektyvus sumanus strategas, Lietuvos moterų krepšinio rinktinės vyriausiasis treneris, dabar vadovauja ir Pasvalio pieno žvaigždėms. Utenos Juventus komanda prisiviliojo Dainių Adomaitį. Virginijus Sirvydis, pernai treniravęs ekipą, išvyko į Kėdainius dirbti su Nevėžio komanda. Dainius Adomaitis pernai, na, taip su pertraukomis sezono viduryje iki atvykstant Aleksandrui Petrovičiui treniravo Lietuvos rytą. Su Vilniaus Lietuvos rytu jis taipogi ir užbaigė praėjusį sezoną, kuris sostinės ekipai be abejo nebuvo labai sėkmingas ir galbūt tai lėmė, kad Dainiui Adomaičiui teko ieškotis naujos darbovietės. Rado jis ją Utenoje ir Juventus šiemet gerokai pasistiprinusi. Sugrįžo į komandą Darius Pakamonis, sugrįžo Vaidas Čepukaitis, jau anksčiau vilkėjo Juventus marškinėlius, atvyko Lietuvoje puikiai pažįstamas amerikietis Rašaunas Brodusas, taipogi Arvidas Šikšnius, Valdas Dapkus, išsaugoti pavyko Nikita Barinova, Saulių Kulvietį, taipogi Edgaras Stanionį, tai tikrai atrodo galingai. Utenos Juventus komanda, Pasvalio pieno žvaigždžių gretose naujienos kiek kitokios, sumažintas biudžetas, bet Mantas Šernius labai racionaliai komplektuoja komandą, ko kartais ir pritrūkdavo pieno žvaigždėms praėjusiuose sezonuose, kada jis milžiniška buvo legionierių rotacija ir nuolat keisdavosi krepšinkai, tai galbūt į naudą ir neišeidavo. Šį sezoną kiek kuklesnė, bet vėlgi gerai subalansuota sudėtis, du amerikiečiai Kailas Lamontas bei Aleksandris Oriaki, apie kuriuos dar tikrai turėsime progos pakalbėti. Vienas iš jų, būtent Kailas Lamontas, atakuojantis gynėjas startinėje sudėtyje, startinėme penkete. Ten yra ir Aidas Viskontas, šiltai pasitiktas čia Utenos arenoje, kadangi pernai jis vilkėjo būtent Juventus marškinėlius. Šis krepšinkas dabar jau yra pieno žvaigždžių atakų dirigentas. Pirmoji Juventus ataka, klysta gynyboje Kailas Lamontas ir Vaido Čepukaičio dėjimas iš viršaus. Galbūt net tie Kailas Lamontas suklydo, vis tik ne jo darbas yra būti su Vaidu Čepukaičiu, nesusikalbėjimas, klaida gynybinėje rotacijoje ir pirmieji du Utenos komandos taškai. Prasideda pozicinė Pasvalio ataka, Tauras Jogėla, Kauno Žalgirio paskolintas pasvaliečiams krepšinkas prieš Čepukaitį, gražiai suklaidina varžovų vidurio polėje Tauras Jogėla, jo metimas skrieja pro krepšį, tačiau pro šalį, tačiau kamuolį atkovoti pavyksta. Lamontas, šis amerikietis egzotiškose lygose rungtyniavo Kolumbijoje, Urugvajoje ir ten rodė labai gerus rezultatus, netgi įgijo pravardę juodoji kobra. Galbūt šiek tiek apeliuojama į NBA lygos superžvaigždę Kobe Bryantą, vadinamą juodąją mambą. Na, Pasvalys dabar turės savo kobrą. Viskontas žaidžia 2 prieš 2 su Evaldu Kairiu, prameta iš vidutinio nuotolio Viskontas, o po to jau Pasvaliečių aukštaugis pažeidžia taisyklės. Šeštasis numeris Tauras Jogėla šiandien sunkiojo krašto polėjo pozicijoje Žygimantas Kučas, vidurio polėjo rungtyniauja Evaldas Kairys. Taigi Jogėla lengvuoju kraštu užbaigęs praėjusią sezoną Kėdainių Nevėžyje ir ten jiems sekėsi tikrai neblogai, bet tiesa Nevėžys buvo, taip sakant, subirėjusi komanda. Šešiais krepšinkais Gintaras Leonavičius ten remdavosi baiginti sezonui. Yra ir dar vienas Kėdainių ekipos marškinėlius vilkėjas krepšinkas čia arenoje, tai Simas Buterlevičius. Jis Utenos Juventus starto penkete. Ten ir Saulius Kulvietis bei Arvidas Šikšnius ir mano jau minėtas Vaidas Čepukaitis.
Lamonto pirmasis metimas iš trijų taškų zonos, amerikietis pataiko. Įspūdingi jo skaičiai, daugiau nei po 20 taškų pelnydavo Pietų Amerikos lygose. Žinoma, ten kiek kitoks krepšinis, bėk ir mesk ir kitoks lygis, tačiau tokie skaičiai kalba apie tai, jog amerikietis pelnyti rinkti taškus tikrai gali. Dabar Lamontas pradeda komandos greitą ataką po netikslaus Šikšniaus tolimo metimo. Po krepšiu Žygimantas Kučas lipa į medį, išsaugotas kamuolys Viskontas, toks kerstas perdėmas neatsargus Kailu Lamontui, šiaip jau nebūdinga Aidui Viskontui priimti tokius sprendimus, bet gal šiek tiek ir jaudulys slegia žaidžiant prieš buvusią ekipą. Apsigina Juventus, Simas Buterlevičius greitajame polime. Brodusas, čia Pukaičių užtvaro jam, Rašaunas Brodusas po traumos atsigauna. Juventus medikai ir treneriai kalba apie tai, kad neblogos sportinės formos yra šis nedidukas amerikietis. Galbūt dar neoptimalios, tačiau po truputį turėtų įsivažiuoti. Rašaunas Brodusas, žinoma, puikiai pažįstamas, rungtyniavo Šiauliuose, Marijampolėje, Klaipėdoje. Ir dabar pirmieji Brodusa taškai po gero Sauliaus Kulviečio perdavimo. Rašaunas Brodusas išveda į priekį savo komandą. Viskontas būtent dabar prieš amerikietį. Neteina užtvaros laikų pastatyti Skučas, šioks toks dar bardakas. Jei taip galima išsireikšti pieno žvaigždžių polime. Skučas iškiša kamuolį kairiui, pats atkovoja kamuolį, gauna bloką. Lamontas. 9 sekundės atakai, naujas laikas skirtas nebuvo. Lamontas suranda krašte. Visiškai laisvai iš toli nepataikanti komandos draugo. Evaldas Kairys grūmėsi pagirtinai po krepšiais. Atkovojo kamuolį ir pelno 2 taškus. Tauras Jogėla, ten buvo tas žmogus, kuris prametė 3 taškį. Šikšnius prašė kamuolio, gali žaisti nugarai krepšį kaip vidurio polėjas Arvidas Šikšnius. Tauras Jogėla yra aukštas žaidėjas, bet kiek fiziškai silpnesnis. Čia Pukaitis po krepšiu ir nėra jau jokios kitos išeities, kaip tik prasižengti Evaldui Kairiui. Tai jau antroji asmeninė pražanga jam, Antas Šernius nieko nelaukdamas. Reaguoja įvykius, leidžia į aikštelę Aleksandrį Orijakį. Šis krepšininkas 57-ųjų šaukimu buvo pakviestas Phoenix'o Suns komandos 2013-ųjų naujokų biržoje. O ir po to rungtyniavo visai neblogose ekipuose. Tai ir šiuo metiniai Prancūzijos čempionai Limožo CSP. Tiesa, ten tik 6 susitikimus sužaidė šis amerikietis. Po to persikėlė Izraelį Holono Hapoel klubą. Tenos Juventus komandoje taipogi keitimas Valdas Dabkus. Pirmą kartą šiandien žengė ant parketo. Keičia jis Vaidą Čepukaitį, taigi be tikro vidurio polėjo dabar rungtyniaus. Juventus Dabkus darbuosi su Orijaki. Abiem komandom šiaip kiek trūksta centimetrų, Orijaki papildęs pieno žvaigždžių komandą, kaip tikisi Mantas Šernius, turėtų būti labai didelė jėga kovojant dėl atšokusių kamolių. Dabar būtent štai šis amerikietis, 24 metų sunkusis kraštas arba vidurio polėjas, čia jau kaip treneris lieps, stoja mesti 2 baudų metimų. Pataiko pirmoji Aleksandris Orijaki. Jei apie Rašauną Brodusą žinome daug ir matėme jį tikrai ne vieną sykį, tai Pasvalio pieno žvaigždžių legionierius iš arti pamatyti yra labai įdomu. Tikrai nesuregėjęs žaidžiančio nei Kailo Lamonto, nei Aleksandrį Orijaki. Ir jų galimybės paaiškės be abejo jau sezono eigoje. Draugiškose rungtynėse Lamontas rungtyniavo rezultatyviai. Dabar jis pažeidžia taisyklės 2-13 numerių. Prilaikydamas už rankos Simą Buterlevičių, tai ketvirtoji Pasvalio pieno žvaigždžių komandinė pražanga, taigi net neįpusėjus kėlinį Manto Šerniaus kariauną peržengė. Leistina pražangų limitą. Saulius Kulvietis, Brodusas, Šikšnius dabar apie ką kalbėjo, žaidžia nugarai krepšį. Tauras Jogėla prasižengė, fiziškai silpnesnis, tikrai sunku yra stabdyti Arvidą Šikšnių. Pernai trauma kiek apkartino sezoną Arvidui Šikšniui, pradėjus jį Nevėžio komandoje, užbaigė Prienuose ir su Tony Bet klubu. Dabar jau Prienų komanda kėlė į viršų Lietuvos krepšinio federacijos taurę, bet
pats krepšininkas tada finalo ketvirtį nerungtyniavo. Dabar Šikšniaus abi baudos skriejo pro šalį, tačiau Saulius Kurvietis laiku ir vietoje kyšteli ranką ir lygina rezultatą. 7-7, liko žaisti 6 minutes. Skučas. Jogėla. Prie jo Kulvietis vienas prieš vieną žaidžia Tauras Jogėla iki galo. Saulius Kulvietis patikimai darbuojasi. Aleksandris Oriaki ten galingai stumdasi su Valdu Dapkumi. Dar ir pateikė argumentų arbitrui. Šiandien rungtynėms teisėjauja Gintaras Vitkauskas, Rytis Sabas ir Gytis Gedvilas. Abipusė pražanga. Tęsiasi saldžiosios porelės Oriaki ir Dapkus konfliktas. Jei tai galima konfliktų pavadinti, bet panašu, kad nuo pirmųjų minučių nelabai pamilo vienas kitas šie du aukšta ūgiai. Dabar Kailas Lamontas savo tautietį ramino, o Oriaki užsidirba techninę pražangą. Na, sakiau, kad bus įdomu pažiūrėti, kągi gali šie legionieriai. Jau labai akivaizdu dabar, kad aukšta ūgis pieno žvaigždžių yra emocinga persona. Šiek tiek dabar savo elgesį man primena buvusi Kauno Žalgirio vidurio polėje Tanoka Berda. Mantas Šernis yra priverstas amerikietis sodinti ant atsarginių žaidėjų suolelio. Vietoje jo aikštėje pasirodo 14-asis numeris. Osvaldas Olisevičius dar viena įdomi asmenybė. Iš tikrųjų, su Osvaldu yra tekę šiek tiek rungtyniauti vienas prieš kitą mėgėjų lygose. Labai gero lygio snaiperis ir labai džiaugiuosi, kad gauna šansą jis įrodyti savo vertę Lietuvos krepšinio lygoje. Abu. Atsiprašau, vienas baudos metimas, kuris buvo mestas tikslą pasiekę. Ir Simas Buterlevičius iš šoninės linijos gražins kamuolį. Nauja 24 sekundžių laiko tokio rezervo Juventus ataka, tačiau pasibaigė gerokai greičiau, nes Valdas Dapkus kamuolį prarando, jo gėlą greitajame puolime niekas neperspėjo. Žalgirio klubo paskolinto krašto polėjo, kad šalia yra varžovas, o čia Tauras Jogėla pataiko tokį sudėtingą, išradingą metimą ir didina savo komandos persvarą iki 3. 11-8, ta techninė pražanga labai brangiai nekainavo. Edgaras Stanionis, Juventus snaiperis, bus metamas į aikštę ir štai, centimetrų trūkumas, Buterlevičius laimi kamuolį po krepšiu, Žygimantas Skučas jam kerta per rankas, dabar Skučas vidurio polėje vietoje, Tauras Jogėla arba Osvaldas Solisevičius turėtų rungtyniauti sunkiųjų kraštų, bet tai nėra jų natūrali pozicija. Labiau lengvojo krašto polėje yra šie du krepšinkai. Aišku, Juventus irgi žaidžia be savo tikrojo centro. Ant suolo Vaidas Čepukaitis, Buterlevičius tuo tarpu pataiko baudos metimą. Kėdainiuose Nevėžis priešinasi Žalgirį, 38-28, 10 taškų skiria komandas. Jau baigiantis antrajam kėlinio, kaip dabar klysta Osvaldas Olisevičius ir Saulius Kulvietis jį baudžia 2 taškais su pražanga. Aido Viskonto pamokos LKL duonos pirmą kartą ragaujančiam komandos draugui. Būtina atsitverti varžovus tokiose situacijose. Mantas Šernius dabar prašo minutės pertraukėlės. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Polime atkovoti kamuoliai leidžia Dainiaus Adomaičio auklėtinims išlyginti rezultatą ir Saulius Kulvietis dabar baudos metimu. Galės jį ir persverti visus 4 savo mestus dvitaškius, kol kas pataikė Juventus. 3 baudus iš 7 pasiekė tikslą, pramesti abu tolimi metimai. Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje pataikytas vienas tritaškis ir tik 3 dvitaškiai iš 9 ir labai sudėtingus metimus, kol kas atlieka svečiai. Grįžta jie į aikštę
tokiu pačiu penketu Lamontas, Viskontas, Olisevičius, Jogėla ir Skučas, o Kulvietis tuo tarpu meta baudą. Jie pataiko ir praėjusį sezoną Saulius Kulvietis buvo vienas komandos lyderių. Dabar jau 5 taškai ir duot kovoti kamuolio sąskaitoje. Viskonto 2 prieš 2 su Skuču, šiek tiek per vėlai nusileido Žygimantas Skučas. Jis grumėsi su Dapkumi, o Rašaunas Brodusas kamuolį lietė paskutinysis. Gytis Sirutavičius pasirodo aikštelėje vietoje Tauro Jogėlos. Sirutavičius sugrįžta po pertraukos į Pasvalio pieno žvaigždės. Jau 2 sezonus Pasvalyje jis yra rungtynėvęs. Ir jis pasižymė neblogų metimų iš toli, gali sužaisti ir po krepšių. Štai taip, Gytis Sirutavičius vos tik įžengęs ant parketo iš karto atsidaro savo taškų sąskaitą. Ir 13-12. Stanionis. Dapkus nugarai krepšį pagal taisyklės, grumėsi su Skuču. Bet nepataiko. Praėjusį sezoną atstovaudamas Nevėžiais buvo lyderis LKL lygoje pagal atkovotus kamuolius. Olisevičius pirmasis. Šūvis iš toli netaiklus ir Rutavičius akimirkai buvo laisvas. Stanionis prie jo suskubo. O po krepšių pražanga Valdui Dapkui. Valdas Dapkus antrą kartą pažeidžia taisyklės, 2 pražangas turi ir Vaidas Šepukaitis, taigi problemos dėl aukšto ūgio pražangų. Su tokiamis pačiamis bėdomis susiduria tiesa ir Mantas Šernius. Dabar Aleksandri Oriekija praminęs, vėl leidžia į žaidimą. Turėtų jis pakeisti baudas metantį Žygimantą Skučą, jeigu šis antrąjį metimą pataikys. Skučas gali dar šiek tiek padidinti savo komandos atotrūkį. Mindaugas Brazys, Manto Šerniaus asistentas, dabar žarsto patarimus. Aleksandriui Oriekijai matyt buvo pasodintas ant suolelio tiesiog tam, kad būtų, kad susitvarkytų su nervais, su psichologija. Skučas abi baudas pataiko, taigi dabar amerikietis jį keičia. Kėdainius taip ir baigėsi du kėliniai, 38-28 pirmauja Žalgiris. Brodusas labai gražiai išmaudo Aidą Viskontą, tiesiog nepataiko iš pokrepšio. Čia galbūt sukliūdė jam ir varžovas. Lamonto 2 prieš 2 su Oriekį, žingsnių nėra. Oriekį gražus dėjimas iš viršaus ir užsivedęs. 22-asis numeris grįžta į gynybą. Štai dabar iš gerosios pusės pasirodė aukšto ūgis. Buterlevičius, pražanga Oriekį. Trečioji ir vėl Kailas Lamontas su juo kalbasi. Kaip maža vaika auklėje. Gynėjęs savo tautietį ir tai yra trečioji pražanga Oriekį. Labai neapdairiai pasielgė jis, darydamas tepautą. Taip pažeidžia taisyklės, jo paties laimiai turbūt nesiveliai ginčių su teisėjais. Mantas Šernius nekeičia amerikiečio, nepaisant 3 asmeninių pražangų, 2 tiesa turi Evaldas Kairys. Buterlevičius tuo tarpu pataiko pirmąją baudą. Taigi ir antroji, 17-14, Darius Pakamanis. Grįžta į Uteną, jo sugrįžimas. Draugiškuose turnyruose čia Utenoje sėkmingai rungtynėvo Juventus, kėlė Jono Valančiūno vardo taurę, štai taip net dar 23 metų būdamas krepšinkas jau savo vardo turnyrą turi. Oriekį vėl po krepšiu, Dapkus dabar apsigina ir Aleksanderis buvo visai netoli to, kad dar ir ketvirtąją pražangą užsidirbtų. Stanionis aikštėje jau dabar ir Nikita Barinovas. O užpulti Juventus nepavyksta, Viskontas greitajame polime. Olisevičius į kraštą Sirutavičių, jis pašokdina Barinovą. Lamontas vėl laido Viskonto rankose kamuolys. Dabar Sirutavičius vėl nemeta, tačiau prasiveržia po krepšiu. Blokas, viskas buvo pažeidžiant taisyklės. Turėtų būti pražanga penktajam numeriui Edgarui Stanioniui. Taip ir yra. Pirmoji asmeninė jam. Gytis Sirutavičius keliauja mesti baudų. Aktyviai įsijungi žaidimo nuo suolo Sirutavičius. Iš karto vos tik pasirodęs pelnė taškus, dabar išprovokuoja varžovų pražangą.
ir pataiko baudą. Taip tarsi atrodo kiek kokybiškesnės Juventus atakos, bet persvara vis dar turi pieno žvaigždės ir jį nemažėja. Dabar 5 taškai didžiausia šiose rungtynėse kol kas. 2 minutės 50 sekundžių iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Stanionis. Buterlevičius, Dapkaus užtvara jam. Orijaki lieka prie Buterlevičiaus. Barinovas krašte laisvas, meta užmynės liniją ir pataiko. Na, atrodo, neužmynė linijos. Rusas pataiko tritaški. 19-17, Sirutavičius mėgina atsakyti tuo pačiu, nepataiko Gytis Sirutavičius. Jau pakamonio rankose kamuolys. Praėjusį sezoną Šiauliuose praleido Darius Pakamonis, neblogas buvo jam sezonas, be vėl Taurė iškovojo su Šiaulių komanda. Barinovas atkovojo kamuolį puolime, pražanga prieš jį ir stos mesti baudų. Aukšta ūgis. Pražanga Osvaldui Olisevičiui, antroji kol kas tokios karčios pamokos šiam jaunuoliui. Jaunimo rinktinių narys Osvaldas Olisevičius, kaip jau kalbėjo, pagrindinis ginklas metimo iš toli, tačiau akivaizdu, kad dar patirties Lietuvos krepšinio lygoje trūksta ir ne visada pavyksta deramai grumtis su labiau patyrusiais varžovais. Barinovas pataiko baudą, turi šansą išlyginti rezultatą. Ta įsikmingai padaro 19-19. Rezultatyvus pirmasis kėlinys. Viskontas be keitimų rungtyniauja kol kas, kaip ir Kailas Lamontas turintis kamuolį dabar savo rankose. Lamontas po krepšiu, kokį sudėtingą metimą pataiko Kailas Lamontas. Na tikrai, amerikiečiai puolime palieka įspūdį neblogą. Galbūt ginantis Orijakį ir sekasi sunkiau. Dabar jis turėdamas tris asmeninės pražangas taip elegantiškai gynėsi prieš Stanionį, tačiau jo ilgų rankų užteko, kad sutrukdytų Utenos komandos gynėjo atlikti tikslų metimą. Brodusas ir Čepukaitis grįžta į aikštelę, sėdasi ant suolo Buterlevičius su Dapkumi. Keitimą rengėsi atlikti ir Mantas Šernius vietoje Orijaki Žygimantas Skučas. Labai didelė rotacija abiejose komandose. Dar pirmajame kelnyje tas pats krepšininkas spėjo du kartus pasirodyti aikštėje ir atsisėsti ant suolo. Nori didelį rungtynių tempą palaikyti abu strategai, tiek Dainius Adomaitis, tiek Mantas Šernius. O bauda prameta Osvaldas Olisevičius, vis dar be taškų. Akivaizdu, kad jaudulys šiek tiek kausto Olisevičiu. Štai dabar pataiko baudą, gal tai pridės kiek pasitikėjimo savo jėgomis. Rašaunas Brodusas pradeda poziciją ataką, asmeniškai gynosi kol kas abi komandos, dar nematinime zoninės gynybos elementų. O prieš Barinovo pražanga nekam kitam kaip Osvaldui Olisevičiui. Ir jam tai yra trečioji pražanga, kaip ir Aleksandriui Orijaki, didelis galvos skausmas Mantui Šerniui. Laimonas Kisielius dar nebuvo pasirodęs aikštelėje. Dar yra ir Augustinas Jankaitis, tad akivaizdu, kad jo paslaugų irgi šiandien prireiks. Barinovas labai sėkmingai savo pasirodymą pradėjo, jau dabar su 7 taškais yra rezultatyviausias rungtynių dalyvis, Viskontas. Sirutavičiui. Sirutavičius po krepšiu, pražanga Edgarui Stanioniui. Labai daug pražangų, komandos 4 komandinių limitą pasiekė dar ketvirčio viduryje, o štai dabar jam baigiantis nuolat matome krepšininkus metančius štai nuo šio Rokiškio sūrio logotipo. Praėjusiame sezone pieno žvaigždės dar vadovaujamos Rimanto Grigo rungtyniavo tikrai visai neblogai ir užėmė 5 vietą LKL reguliariajame sezone, kas nepasakytum, kad yra blogas rezultatas. Problema buvo tame, kad viskas susiklostė taip, jo Kauno Žalgiris liko 4 ir jau ketvirtfinalyje pieno žvaigždėms teko grumtis su Lietuvos čempionais.
kovojo neblogai, tačiau rimtesnį iššūkį Žalgiriui jiems mesti nepavyko, tad baigėsi kelias link medalių dar ketvirtfinalį. Juventus komandai pasisekė kiek labiau, tačiau su Prienų Toni bet ketvirtfinalį irgi kova buvo nelygi. Ir vėl pražanga. Ir vėl bus metamas baudas. Ir vėl Nikita Barinovas, taigi šis rusas tiesiog terorizuoja Pasvalio gynybą. Ir kas svarbiausia, labai sėkmingai naudojasi savo šansais. Visas kol kas jau mestos baudos pasiekė tikslą. Ir liko žaisti vieną minutę iki kelnio pabaigos, iki minimumo mažina atsilikimą Nikita Barinovas. Užsitęsė, iš tikrųjų kelinys jau beveik 25 minutės jis vyksta. Skučas po krepšiu nepataiko. Ilgos Čepukaičio rankos. Irgi pernai Prienuose rungtynėvė žaidėjas. Pakamonio pirmasis metimas iš vidutinio nuotolio netiksliai Sirutavičius traukia kamuolį iš užribio. O čia Skučas mum rodo, kad gali jis dalyvauti ir greitajame puolime. Išrašo perdavimą Aidui Viskontui. Įprastai turbūt turėtų būti atvirkštinės rolės. Viskontas atiduoda Skučiui greitajame puolime. Štai dabar aukšto ūgis asistavo į žaidėją. Brodusas pasistengs, kiek įmanoma ilgiau laikyti kamuolį, kad neliktų laiko Pieno žvaigždėms. Susikeičia ginamaisiais Viskontas su Skuču. Brodusas meta būtent per Skučio rankas nepataiko. Dar 5 sekundės Pasvaliu yra Viskontas. Atakuos pats, taip veržiasi iki galo Viskontas, puikiai praslysta pro varžovų gynybą, tačiau už pokrepšio nepataiko į žaidėjas. 26-23 rezultatyviose rungtynėse po pirmojo kėlinio pirmauja svečiai. Pajausk kovos dvasia. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Sirgalių radijas. Radio centras. Dabar. 26-23 Utenoje po 10 minučių. Pieno žvaigždės pirmauja prieš Juventus. Labiausiai akis krentanti statistika yra, žinoma, baudų metimai. Net 16 jų metė Juventus. Pataikė 12. Pasvalio Pieno žvaigždės iš 10 realizavo 9. Kovą dėl atšokusių kamuolių. 14-9 laimi pasvaliečiai. Nors pačioje susitikimo pradžioje turėjo problemų ties šio žaidimo komponentu. Ir dar vienas dalykas, kurį būtina paminėti, yra 3 Osvaldo Olisevičiaus ir Aleksandrė Orijaki pražangos. Kadangi Olisevičiaus šiandien rungtyniauja sunkuoju kraštu, Orijaki yra vidurio polėjas, tai tokios problemos priekinėje linijoje, žinoma, nedžiugina Manto Šerniaus, ypač atsižvelgiant į tai, kad starto 5 rungtynės pradėjęs Evaldas Kairys irgi taisyklės jau pažeidė 2 kartus. Laimono Kisieliaus vis dar aikštėje nematome, galbūt turi ir kažkokių sveikatos problemų šis aukštaūgis. Šiaip jau turėtų būti vienas kertinių Pieno žvaigždžių krepšininkų. Vis tik pernai Virginijaus Šeškus vadovaujamoje Prienų Toni bet komandoje tikrai svarbi asmenybė buvo jis. Sirutavičius, Lamontas, Olisevičius, Kairys ir Jogela toks. Dabar Pieno žvaigždžių penketas Šikšnius. Barinovas, Čepukaitis, Pakamonis ir Braudusas Juventus komandoje. Barinovas yra žmogus, kurį reikia išskirti kaip geriausia pirmojo kėlinio krepšininką. Jau 9 taškai legionieriaus iš Rusijos sąskaitoje apsigina nuo Lamonto atakos aikštės šeimininkai. Šikšnius po krepšiu Barinovui. Kol kas jis Olisevičių maudo ir padaro tai dar kartą puskablis kairę ranką.
niekaip nesiseka jaunajam Osvaldui Lisevičiui dirbti gynyboje. Čia labai graži pavyzdinga pieno žvaigždžių ataka. Lamontas kairiui, kairys pamato įkertantį Taurą Jogėlą, o šis jau iš pokrepšio valgo lengvą duoną. Pakamanis Čepukaičiui. Gali Čepukaitis mesti ir iš vidutinio nuotolio. Jam buvo palikta erdvės, dabar centras prameta savo metimą. Ir vėl pražanga teisėjų švilpukai šiandien aidi be perstojo. Darius Pakamanis prilaikė Evaldą Kairį. Olisevičių keičia Žygimantas Kučas. Kiek lygesnis partneris įsparingoje, jei galima tai pasakyti, Nikita Barinovai. Valdas Dapkus jau kurį laiką sėdė ant suolo. Paprasčiausiai dėl to, kad Barinovas jo vietą aikštelėje užima labai sėkmingai. Pakamanis minam šoninės linijos. Prasidėjo trečiasis kėlinys Kėdainiuose, jau už minutės ar kitos turėtų ir Uostamiestyje startuoti Neptūno ir Dzūkijos dvikova. Nuolat pranešiu jums apie rezultatus ir iš kitų arenų. O čia Valdas Kairys mes dvi baudas. Trečioji pražanga Vaidui Čepukaičiui ir Dainius Adomaitis susiduria su panašiomis problemomis kaip jo kolega Valdas Dapkus. Gražinamas į aikštelę. Kairys pataiko pirmąją baudą. Antroji skrieja pro šalį. Kailas Lamontas kol kas rungtyniauja be keitimų. Visą pirmąjį kelnį pražaidė Raidas Viskontas. Dabar greičiausiai nesant aikštėje Viskontui, būtent amerikietis rungtyniausiai žaidėjo pozicijoje. Vaikosi jis Brodusas, šis atiduoda perdavimą Barinovui, Pakamanis. Dapkus laisvas iš vidutinio nuotolio, nepataiko Valdas Dapkus, tačiau jam į rankas grįžta kamuolys, nauja Juventus pozicinė ataka. Dainius Adomaitis akivaizdu, kad turi ilgesnį atsarginių žaidėjų solelį, tai žinoma yra didelis pliusas. Visi 12 krepšininkų yra registruoti, galbūt tik tai Arijus Pašakarnys ir Jaunius Davniukas, tie žaidėjai, kurie neturėtų tikėtis didelio minučių skaičius, visi kiti 10 gali būti rotuojami ir gali būti lygiavertės pamainos vieni kitiems. Brodusas išprovokuoja trečiąją Valdo Kairio pražangą. Tokiais tempais net sunku įsivaizduoti, kas po krepšių stovės ketvirtajame kelinyje Pasvalio komandoje. Vienintelis Kučas kiek saugiau jaučiasi, bet ir jis du sykius pažeidė taisyklės. Brodusas pataiko abi baudas. 27-29. Lamontas nesiveržė iki galo pro Brodusą, sustojo baudos aikštelėje. Dabar jau krašte amerikiečių dvikova. Lamontas sužingsniuoja. Sėkmingai padvigubino gynybą. Valdas Dapkus atskubėjo į pagalbą Brodusui. Pavyksta išprovokuoti varžovų legionieriaus klaidą. Brodusas rodo, kad ragus reikėtų padaryti. Tačiau bent kol kas jų nedaro Juventus. Štai kaip gražiai Brodusas apgauna du varžovus. Gauna bloką nuo kairio ir koks juvelyrinis perdavimas. Valdas Dapkus sugadina rezultatyvų perdavimą Brodusui. Bet žinoma, svarbiausia komanda yra du taškai. Du taškai leidžiantis išlyginti rezultatą. Jo gėla slystelėjo nebe varžovo pagalbos. Pražanga Brodusui, Viskontas pailsėjęs trejetą minučių sugrįž turėtų Lamontui dabar atrasti jau poilsio akimirkų šernius. O taip ir yra. Aidės Viskontas vietoj Kailo Lamonto. Trūksta dar tikrai krepšininkų ir vieno aukšto ūgio ir vieno mažesnio žaidėjo Pasvaliui reikėtų. Bet verčiasi tuo, ką turi. Skučas. Ir vėl pražanga
ketvirtoji komandinė Juventus. Iš šoninės linijos, atsiprašau, už galinės linijos bus gražinamas kamuolys, o pražanga užsidirbo Valdas Dabkus. Du taškai, Tauras Jogėla tampa rezultatyviausiu savo komandoje. Jau aštuonis pelnė šis žaidėjas. Kėdainės Žalgiris po truputį jau pradeda triuškinti nevėžį. 51-30 ten. Gintaro Krapiko kariauna spurtų pradėjo trečiai ketvirtį. Tauras Jogėla čia neteisus. Vėl bus metamos baudos. Taip gali ir kokių 9 ar 10 vakaro žaisti komandas. Laikas stabdomas itin dažnai, bet žinoma, tai yra sezono startas. Nėra dar optimalios formos kai kurie žaidėjai. Ne visai sustiguotas ir komandų žaidimas, dar reikia laiko tiek treneriams, tiek krepšininkams. Trūksta ir tarpusavio supratimo. Arvidui Šikšniui trūksta tikslumo. Metant baudas jau 4 prametė, Viskonto puikus perdavimas Jogėlai. Atskuba į gynybą Valdas Dabkus, neleidžia įdėti iš viršaus ir pasismaginti jaunajam krašto polėjai, tačiau sumoka brangiai, trečiąją asmeninę pražangą užsidirba. O čia Utenoje minutės per traukėlę. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Toliau taškas į tašką vyksta rungtynės tarp pieno žvaigždžių ir Utenos Juventus komandų. 31-29 pirmauja svečiai likus iki antrojo kėlinio pabaigos 6 minutėms 35 sekundėms. Kauno Žalgiris 56-37 pirmauja prieš Nevėžį. Prasidėjo rungtynės ir Klaipėdoje, kur tarp Neptūno ir Dzūkijos kol kas lygybė 8-8. Ambicinga tokia Dzūkijos komanda bando mesti iššūkį šiemet istorinį sezoną turėsinčiam Neptūnui. Istorinis buvo jau pernai, kadangi klaipėdiečiai pasidabino Lietuvos krepšinio lygos sidabro medaliais. Istorinis jis bus šiemet, nes Uostamiesčio ekipa debiutuos stipriausiame senojo žemyno turnyre Eurolygoje. Bet grįžtame dabar jau į Uteną, kur Tauras Jogėla pataiko pirmąją baudą. Juventus baudų meta daugiau, tačiau jų varžovai tai daro tiksliau. 14-20 yra pataikę Utenos krepšininkai, tai 70% taiklumas. Pasvalio pieno žvaigdės 11-14 realizavo 79%. Pakamonis atgal Brodusui, jam Dabkaus užtvara, Brodusas lenda pro Orijaki. Šis labai atsargus gindamasis, o Žygimantas Kučas ne kiek nesutaupo, išrašo bloką Rašaunui Brodusui. Jam kol kas sėkmingai pavyksta apeiti savo tiesioginį varžovą, bet kai pagalba atskuba pasvaliečio aukšta ūgis, dažniausiai blokais būna apdalyjamas Brodusas. Dabar Gytis ir Rutavičius gauna stogą. Aidas Viskontas stabdo varžovų greitą ataką. Pieno žvaigždėms tai tik antroji komandinė pražanga. Didelės problemos nėra. Ne, atsiprašau, trečioji. Juventus jau peržengė 4 pražangų limitą, Brodus keičia Dainius Adomaitis, Simas Buterlevičius vietoje jo, taigi Pakamonis dabar diriguos komandos atakoms. Šikšniaus užtvara Pakamoniui, akimirkai laisvas lieka veteranas ir smeigia tritaškį. Lygina rezultatą, antrasis Juventus tritaškį šį vakarą. Orijaki prieš Dabkų. Valdas Dabkus dabar galėjo tikrai apsiginti nuo amerikiečio, tačiau visiškai nelaiku nuleido dešinę ranką. To pakako, kad būtų užfiksuota pražanga Valdui Dabkui. O pražanga yra ketvirtoji. Toks patyręs krepšininkas.
daro klaidas, gindamasis vienas prieš vieną. Aleksandris Oriakis stoja mesti baudų, prieš tai abi pataikė. Vieną įspūdingą dėjimą iš viršaus taipogi atliko. Pataiko ir vėl Oriakį. Juventus komandoje praėjusiame sezone buvo gausus amerikiečių desantas. Šiemet kol kas, bet jau to nematome, vienintelis Brodusas. Kitas legionierius Nikita Barinovas yra iš Rusijos. Labiausiai žinoma Juventus komandai trūks Jeremy Heizelio, snaiperio, kuris išvyko rungtyniauti į Italiją ir švaistėsi tokiais skambiais pareiškimais socialinėme tinkle Twitter, jog yra geriausias pasaulyje metikas. Bet čia iš vidutinio nuotolio Saulius Kulvietis gal nelaiko savęs geriausiu pasaulyje metiku, bet štai iš tokių distancijų paliktas laisvas dažniausiai baudžia varžovus. Diskonto rankose kamuolys, jau ir Lamontas sugrįžo į žaidimą. Oriakį Lamontui. Lamontas 8 sekundės atakai. Kulvietį suklaidino, metą tritaškį ir pataiko. Žvilgsniu apgavo Saulių Kulvietį Kailas Lamontas. Pagalvojo Kulvietis, jog varžovas veršis, nieko panašaus. Ir antrasis amerikiečio taiklus tolimas metimas. Pakamanis. Kraštą Kulviečiui. Barinovas. Nikita Barinovas tęsia savo koncertą. 13 taškas. Vėl mažinamas varžovų pranašumas iki minimumo. Tikrai įdomios kol kas rungtynės, visiškai taškas į tašką vyksta kova. Oriakį prieš Barinovą, Dabkų suklaidinti buvo pavykę, ar pavyks kitą varžovą ir vėl pavyksta. 57-uoju šaukimu Phoenix'o Suns pakviestas žaidėjas mums įrodinėja, kad nebereikalo. Stipriausios planetos lygos skautai įdėmėsi buvo, gal ir yra atkreipę. Čia kamuolio atkovoti nepavyksta, pasiseka Arvidui Šikšniui. Šikšnius kol kas vis dar be taškų. Štai dabar galbūt šansas jam, taip. Kailas Lamontas kerta per rankas. Na, tačiau jokių būdų tai dar nereiškia, kad Arvidas Šikšnius savo sąskaitą atsidarys. Jau 4 baudas pro šalį įsmetė. Osvaldui Olisevičiui antrasis šansas. Taipogi Revaldas Kairys. Leidžiamas į kovą. Oriakį ir Skučas sėdasi palisėti. Vėl mažėja centimetrų. Aikštelėje vėlgi Osvaldui Olisevičiui reikės grumti su nepačiu parankiausiu varžovu. Šikšnius tuo tarpu pagaliau pramušo kamštį. Abu dabar jo metimai tikslus, kiek pasigerina ir pataikymo procentą. Viskontui gal irgi netaip paranku žaisti su Olisevičiumi sunkio krašto polėjo pozicijoje, kadangi na, su Osvaldu 2 prieš 2 sužaisti yra gerokai sunkiau nei, sakykim, su Skuču. Tad lieka vienintelis partneris pikenrolui Evaldas Kairys. Asirutavičius tuo tarpu individualiu meistriškumu priverčia eilinį sykį prasižengti varžovą, mes 2 baudas. Jau 6 taškai įgyčios ir Rutavičiaus sąskaitoje. Pataikė 2 taškį ir visas 4 mestas baudas. Pataiko ir dar vieną. Ir didina iki 3 taškų pranašumą Gytis ir Rutavičius. Buterlevičius. Šikšnius mėgina atsidengti po krepšiu, prie jo 2 varžovai. Tankina gynybą baudos aikštelėje, neturėdami tiek daug ūgio pasvaliečiai ir labai protingai tai daro. Pavyksta apsiginti, Viskontas iki galo vienas prieš vieną, stogas jam nuo Dariaus Pakamone. Daug klaidinamų judesių, bet neapgavo labiau patyrusio oponento Viskontas, dabar prametantis iš vidutinio nuotolio. Rodo Pakamonis, kad greičiau reikia žaisti. Barinovas po krepšiu, žais iki galo, vienas prieš vieną, prieš kairį. Dar 2 taškai.
Panašu, kad šiandien neblogai pavalgęs Nikita Barinovas. Energijos jam tikrai netrūksta. Sirutavičius. Olisevičius meta per varžovo rankas ir pataiko Osvaldas Olisevičius per Saulių Kulvietį. Štai čia yra tas žaidimo elementas, kurį Olisevičius įvaldęs puikiai. Staigiai jis išmeta kamuolį ir labai teiklę ranką turi. Buterlevičius atsilošęs, labai netaiklus metimas, tačiau kasgi kitas, jei ne Nikita Barinovas kamuolį atkovos, Olisevičius visai įsidrasino, dabar iš varžovo dar ir kamuolį atima. Reikia paploti šiam jaunam krepšininkui. Jau nebejaučiu turbūt to jaudulio, kurį jautė vos tik pasirodęs aikštelėje. Minutė 50 iki antrojo kėlinio pabaigos. Pakamanis iki galo nepataiko. Tempas nemažėja. Visiškai bereikalinga Barinovo pražanga. Visko tas tiesiog keliaus mesti baudų, o jis jas meta tikrai taikliai. Tad iš esmės padovanoja du taškus savo varžovams. Nikita Barinovas, Rašaunas Brodusas keičia Darių Pakamonį. Reikia palisėti be jokios abejonės Pakamonį. Jis yra labiau patyręs ir ne visada ir tiksliau ne tiek ilgai gali taip greitai bėgti, kaip kai kurie jaunesni varžovai. Greičio Pakamonį tikrai netrūksta, žinoma. O Viskontas, būsiu prikalbėjęs, prameta pirmąją baudą. Tad visai neblogai čia viskas baigėsi Juventus komandai. Olisevičius sodinamas ant suolo, Žygimantas Skučas keičia jį. Laimono Kisieliaus panašu, kad šiandien taip ir nepamatysime, nors yra jis. Ant atsarginių žaidėjų suolelio. Brodusas. Buterlevičiui plačiai įsidėstė Juventus žaidėjai. Palieka erdvės Buterlevičiui žaisti vienas prieš vieną su Sirutavičiumi. Gerai gynėsi Gytis Sirutavičius, o po to į Buterlevičius atsistūmė. Ir krašto polėjų dvikova laimi pasvalietis. Gausiai susirinkė Juventus aistruoliai, dabar jau ne pačias gražiausias skanduotės teisėjų adresuoja, bet manau, kad arbitrai savo darbą dirba labai užtikrintai kol kas. Skučo tritaškis netaiklus. Sirutavičius kovoja iki galo ir atkovoja kamuolį savo komandai. Metė jį į Rašaunį Brodusui į koją. Vėl didelis nepasitenkinimas Utenos arenoje. Na, bet apie visą tai jau po minutės pertraukėlės, kurios prašo Mantas Šernis. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Rezultatai iš kitų arenų. Kauno Žalgiris po trijų kelnių jau triuškina Kėdainių Nevėžį. 72-43, ten prasideda paskutinysis ketvirtis. Klaipėdos Neptūno komanda kol kas vargsta su Alytaus Dzūkija ir nesugeba nuo jų atsiplėšti. 20-19 po pirmojo kelnio tokiu rezultatu pirmauja klaipėdiečiai. O čia 1 minutė ir 6 sekundės Utenoje iki pirmojo kelnio pabaigos, kur kol kas pieno žvaigždės, nors ir turėdamos trumpesnį atsarginių žaidėjų suolelį, šią kietą kovą laimi 45-40. Bet akivaizdu, kad anksčiau ir vėliau gali tapti didelė problema. Tos susirinktos greitos pražangos po tris turi Evaldas Kairys, Aleksandris Oriaki, Osvaldas Olisevičius ir Tauras Jogėla. Juventus komandoje keturias netgi susirinko Valdas Dabkus, bet Dainius Adomaitis savo dispozicijoje turi daugiau krepšininkų ir tai jam leidžia ilgiau palaikyti ant suolo, kad ir tą patį Valdą Dabkų. 2-12 numerių dvikova, Skučas meta per Kulvietį, Kulviečiui
pražanga. Ir jei prieš minutės pertraukėlę švilpimų teisėjai susilaukė, tai dabar po jos viso to tik daugėja. Man irgi šiaip pasirodė, kad korpusų kulvietis stumtelėjo skučą. Ramina dabar arbitrai ir Dainio Domaitį ir Žydrūną Urboną. Juventus atsarginių žaidėjų suolelis netrodo sužavėtas pastaraisiais įvykiais. O pieno žvaigždės tiesiog šaltakraviškai savo progas naudoja ir bando didinti atotrukį nuo varžovų. Skučas pataiko vieną iš dviejų. Prasideda paskutinioji minutė, ji prasideda su kamuoliu Broduso rankose. Buterlevičius. Barinovo užtvara dabar jam. Du prieš du iki galo veržiasi Buterlevičius. Kairė ranka. Du Simo Buterlevičiaus taškai. Iki galo kamuolio laikyti pieno žvaigždės negalės. Tikrai liks laiko dar Juventus. Koks triukšmas dabar arenoje. Kairys po krepšiu. Barinovas čia jau be jokių abejonių buvo pražanga. Niekas negali nesutikti. Pergudravo Evaldas Kairys. Nikita Barinova. Jam tai yra trečioji pražanga irgi. Tris turi ir Čepukaitis. Po krepšių kovos vyksta nevaikiškos. Kairio bauda taikli. Ketvirtasis Evaldo taškas. Antroji. Netiksli iki galo gali laikyti kamuolį Juventus. 20 sekundžių lieka. 47-42. Brodusas galbūt žais vienas prieš vieną su Viskontu. Ne, pasikviečia Barinova. Kad šis pastatytų užtvarą. 5 sekundės lieka. Brodusas veržiasi pro kairį. Meta dešinę ranką netiksliai. Dar turėtume išvysti Viskonto metimą per visą aikštę. Ne. To nėra. Viskontas mano, kad prieš jį dar buvo pažeistos taisyklės. Nepaisant to, Aidis Irena skelbė antrojo kėlinio pabaigą ir kol kas Pasvalio pieno žvaigždės pirmauja 47-42. Grįžtame į Utenos areną, čia po dviejų kėlinių 47-42. Pieno žvaigždės kol kas labai kietoje kovoje pirmauja prieš Juventus krepšininkus. Kauno Žalgirio komanda jau netrukus baigs savo rungtynę su Kėdainių Nevėžiu. Ten 90-57 pirmauja žalgiriečiai. Neptūnas namuose prieš Alytaus Dzūkiją. Antrojo ketvirčio viduryje priekyje 5 taškais. 36-31. Na, čia šiandien Utenoje labai daug pražangų. Juventus komandoje metė jau 22 baudų metimus, iš kurių tikslą pasiekė 16. Pieno žvaigždės metė 24 ir pataikė 18. Vos du sykius suklydo Manto Šerniaus auklėtiniai, tik 4 klaidas padarė Juventus. Nedaug matome tritaškių, kova dėl atšokusių kamuolių 22-23 pieno žvaigždžių naudai. Tad ganėtinai lygų statistiniai rodikliai, pagrindinis dalykas yra, žinoma, tos pražangos ir turi problemų. Čia tiek Dainius Adomaitis, tiek Manto Šernius. Juventus komandoje keturis kartus taisyklės pažeidė Valdas Dapkus, tris pražangas turi Vaidas Čepukaitis ir Nikita Barinovas. Pieno žvaigždėse Evaldas Kairys, Osvaldas Olisevičius, Aleksandris Oriaki ir Tauras Jogėla po tris sykius prasižengė. Pirmoji Juventus ataka nesėkminga, dabar jau svečiai bando užpulti. Kairys atsistumė ranką, Vaida Čepukaitį, pražanga nefiksuojama ir Evaldas Kairys pelno du taškus. Nepaisant to, kad Kailas Lamontas prie trijų taškų linijos buvo visiškai laisvas, nusprendė žaisti iki galo vidurio polėjas. Kairys, Skučas, Lamontas, Jogėla ir Viskontas toks pieno žvaigždžių starto penkitas. Brodusas, Saulius Kulvietis, Vaidas Čepukaitis, Arvidas Šikšnius ir Simas Buterlevičius Juventus komandoje. Čepukaitis suklaidino kairį. Prasižengė Evaldas Kairys, tai yra ketvirtoji asmeninė jam. Kaip dabar elgsis Manto Šernius su Mindaugu Braziu, atrodo pieno žvaigždžių trenerių štabas nekeičia Evaldo Kairio. Tikisi, jog šis sugebės gintis be pražangų. Čepukaitis tuo tarpu mes baudas.
Na, dviem frontais. Šį sezoną grumsis tiek Juventus, tiek Pieno žvaigždės. Rungtyniauja abu klubai ir Baltijos krepšinio lygoje. O Lietuvos krepšinio lyga, kaip jau turbūt žinote, vyks vėl sena gera, keturių ratų sistema, be jokių išlygų nei vienai. Tarptautinėme turnyre rungtyniaujančiai komandai, sąlygos visiems tos pačios ir nebus. Šį kartą jau turnyrinė lentelė jokių procentinių išraiškų skaičiavimų. Jogėla iš vidutinio nuotolio nepataiko, pats atkovoja kamuolį, kadangi Kairys pavyzdingai atitvėrė Čepukaitį. Ir antroji bandymų Tauras Jogėla pelno du taškus. Jo sąskaitoje jų jau yra 11, rezultatyviausias jis. Pasvalio komandoje Utenos Juventus gretose išsiskiria Nikita Barinovas įmetęs 15. Iki galo Buterlevičius nepataiko. O čia techninė pražanga. Atrodo taip, Dainius Adomaitis galiausiai prisikalbėjo. Metamos baudos, ne Dainius Adomaitis, Simas Buterlevičius yra nubaustas, matyt labai norėjo pražangos, nieko ten nebuvo ir techninė pražanga fiksuojama krašto polėje, Rytis Sabas, Gintaras Vitkauskas ir Gytis Gedvilas teisėjauja šios dienos rungtynėms, Viskontas jau antrą kartą šį vakarą prameta baudą, kiek nebūdinga jam. Be jo gėlas išsiskiria. Vieno žvaigždėse Lamontas ir Sirutavičius turintys po 8 taškus. Dabar Skučas visiškai laisvas iš toli, pataiko aukštą ūgis. Ir po Žygimanto Skučo 3-taškio Dainius Adomaitis, matydamas, kad reikalai aikštelėje nesitvarko, prašo minutės pertraukėlės. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Toliau didina atotrukį svečiai Utenoje. Po Žygimanto Skučo 3-taškio metimo pirmą kartą dviženklę persvarą įgyja Pasvalio Pieno žvaigždės 54-44 sužaidus nepilnas 2 minutės po ilgosios pertraukos. Pakalbėjau apie rezultatyviausius Pieno žvaigždžių komandoje Juventus. Gretose be Nikito Barinovo išsiskiria Saulius Kulvietis. 7 taškus turintis Simas Buterlevičius pelnė 6, toliau labai lygiai pasiskirstė. Krepšininkai taškais yra įmetęs ir Šaunas Brodusas, ir Valdas Dapkus, ir Vaidas Šepukaitis, ir Vidas Šikšnius, taip pat ir Darius Pakamanis. Bet taškų kol kas žaidusių krepšininkų Juventus komandoje vienintelis Edgaras Stanionis. Šiuo metu esantis ant atsarginių žaidėjų suolelio. Jokių keitimų per minutės per traukėlę neatlikta, tas pats penketas abiejose komandose. Kailas Lamontas prasižengė prieš Simą Buterlevičių. Lamontui irgi trečioji pražanga. Aleksandris Orijaki siautėjęs pirmajame ketvirtyje visomis prasmėmis ir gerosiomis ir blogosiomis. Keičia dabar Evaldą Kairį. Ir su Žygimantu Skučiu sudarys tandemą po krepšiu. Brodusas 2 prieš 2 su Čepukaičiu. Geras perdavimas Čepukaičiu. Įdėti iš viršaus nepavyko. O prie kamuolio suskumba Jogėla. Lamontas laisvas krašte. Kokį sprendimą priims Tauras Jogėla? Meta pats. Nepataiko. Amerikietis nusivylęs. Grįžta į gynybą. Dabar Skučas jau nesugebėjo užsimti deramos gynybinės pozicijos ir jau specialiai prasižengė prieš Vaidą Čepukaitį. Skučui irgi trečioji pražanga. Tad pavojaus varpai skamba beveik visiems Pieno žvaigždžių krepšininkams, visai priekiniai linijai, plus dar Kailui Lamontui. Brodusas pro Viskontą prasiveržė, atiduoda perdamą Čepukaičiui ir nelabai sėkmingai šis vakaras klostosi Vaidui Čepukaičiui. Aukšta ūgis yra pelnis 5 taškus, bet labai daug metimų iš dėkingų padėčių prameta. Dabar jis prieš Aleksandrį Orijakį. Amerikietis mėgsta žaisti iki galo, tą daro ir vėl. Kairė ranka, puskablis netaiklus, o Žygimantas Skučas kiša nagus, kur nereikia.
ketvirta pražanga jam. Dainius Adomaitis norėtų pamatyti techninę. To nebus. Osvaldas Olisevičius tuo tarpu keičia Žygimantas Kučo. Olisevičius vieną tritaškį įleido į varžovų krepšį prieš pertrauką. Bet taipogi prasižengė tris kartus. Vuterlevičius su kamuliu. Brodusas. Vėl du prieš du su Čepukaičiu, dabar kiek kitaip. Sužaidžia Brodusas, pergudravo Viskontą, Vuterlevičius taip ant žingsnių ribos, Šikšnius iš trijų taškų zonos nepataiko. Vis dar taškų Šikšnius iš žaidimo nepelno, Rašaunas Brodusas peršoka pieno žvaigždžių atsarginių žaidėjų suolelį. Tačiau kamuolį neištraukia. Dar vienas šansas svečiams padidinti pranašumą. Rungtynių favoritais tikrai buvo laikomi Juventus krepšininkai, bet eiga kol kas tokia, kad čia padėties šeimininkais jaučiasi būtent svečiai. Jogėla meta per Šikšnių, pataiko Tauras Jogėla, užmynė liniją. Labai užsivedęs šeštasis numeris Tauras Jogėla. Brodusas ir Rutavičius buvo likęs prie jo, susikyčia ginamaisiais. Atsiprašau, Lisevičius, nes ir Rutavičius, Brodusas meta per Oriekį ir pataiko. Štai taip dažnai gynyboje pavyksta Brodusui prieš save išsivesti aukštesnį ir lėtesnį varžovą. Problema, kad ne visada pavyksta prieš vieną sužaisti. Viskontas praranda kamuolį, Brodusas dabar ir gynyboje gerai padirbėjo. O Čaidas Viskontas nieko nelaukdamas kerta per rankas Rašaunui Brodusui. Tai reiškia, kad amerikietis keliaus mesti baudų. Galės vėl sumažinti atsilikimą iki vienženklio. Tai taip, užsivedė Rašaunas Brodusas, pelno du taškus, po to išprovokuoja Aido Viskonto klaidą. Viskonto plojimais prieš rungtynės pasitiko Utenos gerbėjai, tačiau vos tik teisėjas išmetė ginčo kamuolį, pamirštos visos draugystės ir pamiršti bet kokie šilti jausmai tarp krepšinko ir jo buvusios komandos aistruolių. Brodusas vieną iš dviejų pataiko, aukštai pašokė Soriakį, nusijėmo kamuolį. Viskontas su Lamontu beveik be keitimų šiandien rungtyniauja. Viskonto metimas, Čepukaičių pražanga, jeigu taip, tai jam rungtynės jau baigtos. Trečio kėlinio vidurys, Čepukaitis, ne, atsiprašau, ketvirtoji pražanga, Čepukaičių taip Dapkus turi keturias, taigi Čepukaitis dar gali pagal visas taisyklės likti ant parketo, tačiau turi būti labai atsargus. Jam išsibaudavus į žaidimą turėtų Dainius Adomaitis mesti Dapkų, o Dapkus taip pat turi saugotis. Nikita Barinovas rungtyniauja sėkmingai, bet irgi gynyboje vargsta. Vuterlevičius Čepukaičių prieš Osvaldo Lisevičių privalo. Vaidas Čepukaičių žaisti iki galo, tą ir padarė. Labai nesunkiai įveikė jaunesnį, žemesnį ir gerokai mažiau patyrusi varžovą. Dabar Olisevičius. Jam Oriekį užtvarą. Dabar Čepukaitis ir bloko apdalino Osvaldo Olisevičių. Negana to, po to tas pats Olisevičius ir prasižengė prieš Vaidą Čepukaitį. Prieš tai Brodusas sublizgėjo abiejose aikštės pusėse. Dviejose atakose iš eilės. Dabar tą patį padaro ir komandos centras. Olisevičius po taiklaus tritaškio antrajame kelnyje buvo įgavęs papildomą pasitikėjimą savo jėgomis. Tai štai tokie užsitarnauti blokai. Debiutuojant Lietuvos krepšinio lygoje to pasitikėjimo gali kiek sumažinti. Laimonas Kisielius daro tempimo pratimus. Toks įspūdis, kad Mantas Šernius vis tik leis į aikštelę. Kito pasirinkimo nelabai ir yra. Kad ir nepilna jėga, bet na, jei bent 5 ar 7 minutės pajėgų sužaisti Laimonas Kisielius, to tikrai verkiant reikia. Pieno žvaigždėms klysta Olisevičius, nesibaigia jo klaidos. Per stiprus perdimas Aleksandriui Oriekį, šis dabar pasikalba su komandos draugu.
Gytis Irutavičius. Žengs ant parketo, daugiau patirties, daugiau ramybės, 8 taškojo sąskaitoje, keičia jis tiesa ne Olisevičių, keičia Tauro Jogėlą. Jogėlai geros rungtynės, 13 taškų jau jis yra pelnęs. Saulius Kulvietis, Stanionis taip pat grįžo į aikštelę. Šikšus puikiai su Čepukaičiu 2-2, dabar jau jokių klaidų, užtikrintas dėjimas dešinę ranką. Pagavo galiausiai žaidimo ritmą Juventus vidurio polėjas. Lamontas. Neria po krepšių pro Stanionį, nepataiko Aleksanderis Orijaki taiso situaciją. Greita ataka, čia Pukaitis Šikšniui. Dabar jau vienas prieš vieną prieš amerikietį, ne taip lengva kaip prieš Olisevičių ir po to vaikiškai klysta čia Pukaitis. Lamontas greitajame polime į kraštą Sirutavičiui. Olisevičius privalo pataikyti, nepataiko, tačiau užsivedęs Aleksanderis Orijaki vėl laiku ir vietoje. Dvyliktasis aukšto ūgio taškas. Ir jau 5 atkovoti kamuoliai. Olisevičiaus rungtynės baigėsi štai tokia apmaudžia pražanga prieš Edgarą Stanionį. Lygioje vietoje, kur nebuvo jokio pavojaus, nemažai pamokų. Gavo Osvaldas Olisevičius jau šiandien 4 taškai, 2 atkovoti kamuoliai jo sąskaitoje, visu įsam parketo praleido 12 minučių. Žygimantas Kučas vietoje jo, tarp Lamonto su Brodu suranda akimirką draugiškai pasišnekučiuoti. Stanionio pirmasis taškas. Kėdainiuose rungtynės jau baigėsi, 93-59 laimėjo Žalgiris, priminsiu, Klaipėdoje. Jau Alytaus Dzūkija atsakiusi nevaikiškų spurtų į visus Klaipėdos Neptūno argumentus. Prieš pertrauką turi 4 taškų persvarą, 46-42. Tada Stamestyje mūšis vyksta ne ką mažiau įdomus nei čia Utenoje, kur Juventus apsigina. Brodusas po krepšiu, ar jaki siekia išvengti pražangos, tai kainuoja 2 taškus. Magina Rašaunas Brodusas, po krepšius ir Rutavičius, blokas jam nuo Stanionio, pražangos nėra. Brodusas greitame polime, Lamontas taip tiesiog bėgdamas ristelė, palydi varžovą. Jo laimiai greitai užpulti, tenos Juventus nepavyksta. Minutės per traukėlę čia, kurios prašo Pasvalio pieno žvaigždės. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Utenos šokėjų pasirodymas bando jos pradžiuginti čia arenoje susirinkusius aistruolius, kadangi kol kas krepšininkams tai daryti sekasi sunkiai 8 taškais. Jie atsilieka nuo pieno žvaigždžių 62-54 ir nepaisant visų problemų, nepaisant didelio pražangų kiekio ir trumpesnio atsarginių žaidėjų suolelio, Manto Šerniaus kariauna vis dar išlieka padėties šeimininkė. Nors tarsi ir bando iš turmo kilti Juventus. To šturmo iniciatoriumi pastarosiomis minutėmis tampa štai šis žmogus. Rašaunas Brodusas turintis kamuolį dabar. Aidas Viskontas valda Dapkų, ten prilaikė už marškinėlių. Arbitras tai pamatė ir Dapkus tuos mesti baudų. Ilgokai užsibuvo ant suolo Valdas Dapkus. Taškus šiandien jis jau pelnės. Pataiko dabar ir bauda. Aleksanderis Orijakis sužaidęs gerą atkarpą atsisėdo atsarginių žaidėjų suolelio. Jau 12 taškų ir 6 atkovoti kamuoliai pieno žvaigždžių legionieriaus sąskaitoje. Aidas Viskontas.
pro Brodusą prasiveržia. Skučas vieną tritaškį užsmeigia, tad turi būti atidus. Dirbdami su juo Juventus žaidėjai, Viskontas prasiveržia pro Barinovą, dešinė ranka metimas, taip norom, nenorom, įkrito kamuolys į krepšį. Nėra pačios geriausios rungtynės Aidui Viskontui, toli gražu. Vos vienas rezultatyvus perdavimas atliktas kol kas, o šiaip būtent jais garsėja Viskontas, Stanioniui garbės takas iki krepšio ir lengvi du taškai. 64-58. Neatsargus Viskonto perdavimas Sirutavičiui. Jo laimiai kamuolį išlaikyti pavyksta, po to kairį susitvarko su Valdu Dapkumi ir pelno du taškus. Taip keista žiūrėti, kai tiek Dapkus, tiek kairys turi po keturias pražangas ir abu gynyboje darbuojasi labai atsargiai ir vengdami pražangų, vengdami neleistinų veiksmų. Dažnai suteikia varžovui daugiau ir dviesniai turėtų. Šikšniaus ne visai tikslus perdimas Barinovui. Dapkus vėlgi nenori prasižengti. Viskontas kabina kamuolį virš lanko, bet kairiu jo įdėti iš viršaus nepavyko. Skučas įpykęs. Jo pražanga irgi penktoji. Irgi penktoji. Skučas keliauja ant suolo. Tauras Jogėla dabar. Leidžiamas į aikštelę, Laimonas Kisielius vis dar stoviniuoja, bet savo šansų nesulaukia. Nėra tiesa šiandien ir Augustino Jankaičio, nepaisant to, kad šis žaidėjas į protokolą įtrauktas. Stanionis mes baudas. Didelė dalis tų pražangų yra visiškai bereikalingos, kuomet tiesiog nepavyksta užpulti ir neatkovojus kamuoliu kišteli ranką, tas pats Žygimantas Skučas bent dvi tokias pražangas susidirbo ir nei jis vienintelis taip neapdai reiklysta, nei kiek nebejoju, kad treneriai pasikalbės su savo auklėtiniais jau per artimiausią treniruotę apie tokius, atrodo, vaikiškus dalykus, kurie profesionalui turi būti savaime suprantami, bet pasirodo kartais, kai pasiduodė emocijoms, būna kitaip. Sirutavičius iš trijų taškų zonos, geras kairio perdavimas, Gytis Sirutavičius pataiko iš toli. Atstatydamas dviženklį pranašumą, 69-59. Brodusas. Štai Jogėla irgi tris kart prasižengęs, bet kiek drąsiau gali gintis už kai kuriuos komandos draugus, Dapkus. Stanioniui. Stanionis atsistumė Sirutavičių, pražanga puolime, negali to patikėti Juventus gynėjas. Dainius Adomaitis dabar išraiškingai tai pramina savo auklėtinius. Darius Pakamanis ilgo, kai ant suolo pabuvojas. Grįžtant parkėto kartu su juo ir Simas Buterlevičius, poilsio minutės Rašaunui Brodusui. Taipogi ir Arvidui Šikšniui. Tauras Jogėla dabar sunkiojo krašto polėjo pozicijoje. Viskonto per trumpas metimas. Greitajame polime Stanionis. Pro kairę pusę į kraštą Buterlevičiui, prie jo Kailas Lamontas. Kaip mat prisistato, neleidžia mesti iš toli Simui. Tačiau Nikita Barinovas laisvas pataiko. Pataiko Nikita Barinovas. Pirmieji jo taškai po ilgosios pertraukos. Vėl atsilikimą mažinantis iki 7. Aidas Viskontas, Buterlevičius. Ne Pakamonis darbuojasi su Viskontu, Dariu Pakamonį patikėta Gyčios ir Rutavičius priežiūra. Kairys nugarai krepšį prieš Dapkų. Rizikingas perdamas Jogėla, tik 3 sekundės atakai reikia mesti. Tauras Jogėla meta per varžovo rankas, nepataiko, Juventus apsigina. Lieka dar 3 sekundės, Pakamonis turbūt mes pats iš vidurio aikštės, tai ir daro Darius Pakamonis netaikliai. Ir baigėsi trečiasis kelinys, po jo 69-62 pirmauja pieno žvaigždės ir niekas dar čia neaišku. Ryštas. Pergalė.
Beko LKL. Pajausk kovos dvasia. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Sirgalių radijas. Radio centras. Jau visai netrukus Utenoje prasidės ketvirtasis kėlinys, kiek mažiau nei minutė iki pertraukos tarp kėlinių pabaigos. Septyniais taškais vis dar išlaiko savo persvarą svečiai, kaip Dainiaus Adomaičio komandai pasivyti varžovų nepavyksta. Nors ne vieną ir ne du jau spurtus jie organizavo. Vis dar išlieka pagrindiniu rodikliu šios dienos rungtynėse baudų metimai. Jų Juventus metė daugiau nei 2.34 kartus nuo baudų metimo linijos metė uteniškiai pataikė 23 bandymus, tai yra 68% taiklumas, kur kas taikliau meta jų varžovai 20 iš 27. Tai 74% išsiskiria labiausiai Juventus gretose, jau mano apkalbėtas nekarta Nikita Barinovas. Ypač sėkmingai sužaidęs pirmosius du kėlinius, 18 taškų 6 atkovoti kamuoliai. Su 13 taškų Pasvalį į priekį veda Tauras Jogėla. Jam sėkmingai talkina 12 metės Aleksandris Oriaki bei 11 Gytis Sirutavičius. Su kamuoliu būtent svečiai pradės ketvirtąjį kėlinį. Kailas Lamontas ir Aidas Viskontas beveik be keitimų rungtyniaujantį gynėjų grandis. Klaipėdoje Neptūnas 42-46 atsilieka nuo Dzūkijos, Rutavičiaus nervai neišlaiko, atsistumė į Stanionį, gal ir vaidybos ten elementų netrūko, bet atsirevanšuoja Edgaras Stanionis Sirutavičiui. Trečiajame kelnie matėme analogišką situaciją, kuomet pražanga polime buvo skirta Juventus gynėjai. Darius Pakamanis, kol sėdi Rašaunas Brodusas, diriguoja savo komandos atakoms. Barinovas. Buterlevičius, Dapkus užtvara, Dapkus prieš Lamontą lieka. Šiaip ne taip, kamuolį sugraibo Valdas Dapkus ir Rutavičius. Tinčiasi su teisėjais, tą patį daro ir Tauras Jogėla, atrodo jis gauna techninę pražangą. Taigi Dapkus mes dvi baudas už Gyčios ir Rutavičiaus taisyklių pažeidimą, o dar vienas papildomas baudos metimas bus atliekamas dėl to, jog Tauras Jogėla prisišnekėjo. Antroji techninė pražanga šiandien pasvaliečiams. Štai ir dabar su arbitru diskutuojantis, bet jau netaip emocingai Aleksandris Oriaki vienas iki susilaukė tokių sankcijų. Dabar nubaudžiamas ir Tauras Jogėla. Dapkus tiesa pirmąją baudą prameta. Prameta ir antrąją. Taigi netaip jau viskas čia blogai. Pasvalio klubui. Tik vienu tašku Simas Buterlevičius galės atsilikimą sumažinti, tiesa Juventus išliks su kamuoliu. Pataiko Buterlevičius. Pakamanis rodo, kurį reikia atlikti derinį. Buterlevičius, Lamonto taip lengvai suklaidinti nepavyko, tiesa ir slystelėjo, kiek Juventus krašto polėjas. Stanionis po krepšiu, Dapkui, Oriaki blokuoja Dapkaus metimą, Edgaras Stanionis ten per rankų miško atakuoja, kairė ranka daro tai netiksliai. Oriaki prieš Dapkų turi laužti vienas prieš vieną, labai sėkmingai jau nekartą tai darė. Kietų mikrodvikovų tarp šių dviejų krepšininkų nestinga, Oriaki šįsik netikslus, bet Lamontas kamuolį atkovoja. Sirutavičius ir vėl atiduoda perdamą vidurio polėjai, vienas prieš vieno Oriaki iki galo, puikiai. Pavyzdinga verpstė. Dapkus prasižinginėti nenori, vengia. Ir Oriaki pelno dar du lengvus taškus. Jau dabar akivaizdu, kad šis aukštaugis bus milžiniška jėga Pasvalio komandoje. Beviltiškas Pakamonio perdavimas. Jo laimiai Lamontas per stipriai atidavė kamuolį Viskontui, tačiau viskas baigėsi tuo, jo Kaidas Viskontas smeigė tritaškį iš krašto.
Užsivedęs keliauja nuo atsarginių žaidėjų suolelio ne dėl to, kad yra keičiamas, o dėl to, kad Dainius Adomaitis vėl šaukia savo auklėtinius pasitarimui. Aido Viskonto tritaškis leidžia pieno žvaigždėms įgyti rekordinę 11 taškų persvarą 74-63. Šiaip jau tritaškiai metimai nelabai figuruoja šiose rungtynėse. Juventus pataikė 3 iš 10. Nedažnai ir atakuoja Dainiaus Adomaičio auklėtiniai. Kiek geriau sekasi tai daryti pieno žvaigždėms? 6 sykius iš 13 Manto Šerniaus kariauna pataikė. Dar 8 minutės. Aikštės šeimininkams tam, kad panaikintų. Dabar jau ganėtinai solidų deficitą. Nepaisant visų sunkumų, nepalūžta pieno žvaigždės. O Riekį apdovanoja bloku Nikita Barinova. Dominuoja šis legionierius. Sunkiai jam buvo rungtynių pradžia, greitos pražangos, techninė pražanga taip pat. Tačiau po to pavyko nuraminti jį Mantui Šerniui ir Mindaugui Braziui. Ir amerikietis dabar jau yra bene geriausias šios dienos rungtynių žaidėjas. Priminsiu dar kartą 57-ojų šaukimu 2013 metų naujokų biržoje. Jį pasirinko Phoenix'o Suns. Tiesa, su Suns apranga taip ir nedebiutavo Aleksandris Soriaki. Kailas Lamontas. Vėl Oriakiui. Pražangos nėra, Lamontas. Iš toli mesti nesiryžo, žaidžia iki galo pro Brodus, įlipa į medį. Ir po to jau niekam tikęs perdavimas, tiesiog suteikiantis progą varžovams pradėti greitą ataką. Ja, užbaigė Simas Buterlevičius dviem taškais. 74-65. Ir Lamontas kol kas dar nepateisina tos Pietų Amerikoje įgytos juodosios kobros pravardės. Du tritaškius mėgė, bet po pertraukos yra tuščias. Kailas Lamontas dabar žaidžia vėl pats. Išsisuko kamuolys iš krepšio. Brodusas įsirėžė į Aidą Viskontą, tai yra pražanga puolime. Be jokių kalbų, bet tik antroji asmeninė. Prašaunui Brodusui. Šiame kelnyje 3 sykius taisyklės pažeidė pieno žvaigždės. Viena komandinė Juventus pražanga. Oriaki. Viskontas. Mėgin žaisti 2-2 su vidurio polėjų. Aidas Viskontas kabino kamuolį Aleksandrui Oriaki. Prie jo yra Dapkus. Daug klaidinamų judesių. Kairė ranka Oriaki nepataiko. Jo gėlą ten tęsia grumtinės ir vėl Oriaki. O dabar pražanga. Nikita Barinovui. Koks kovingas krepšininkas yra Oriaki. Valdas Dapkus, ne Barinovas, tačiau šiaip ar taip, tai penktoji pražanga. Taigi Dapkus jau keliavo nuo atsarginių žaidėjų suolo visam laikui, keičia į Vaidas Šepukaitis, du žaidėjai yra išsibaudavę pasvaliečių komandoje. Taip, Osvaldas Olisevičius ir Žygimantas Kučas, Oriaki bauda prameta. Prieš tai atakavęs tiksliai. Prameta ir antrąją dabar. Čia Pukaitis atkovojo kamuolį. Slysteli Brodusas, išlaiko kamuolį savo komandai, Buterlevičius. Tarsi reikėtų, kad prabiltų snaiperiai Juventus gretose, bet puolimas ganėtinai statiškas ir nesukuriama erdvės. Žaidėjams galintiems atakuoti iš toli, tam pačiam Buterlevičiu ir Edgarui Stanioniui šansų beveik nėra, Oriaki su Lamontu greitajame puolime. G
gynėjas stabdo ataką. Skubėti tikrai nėra kur. Stabdomas laikas tuo tarpu. Atrodo, kad guli ant parketo Aidas Viskontas. Susižeidė šis žaidėjas. Netektis būtų milžiniška. Keitimo prireiks. Tokiu atveju Evaldas Kairys. Nelabai yra daugiau iš ko rinktis. Lamontas dabar žaidėjo vietoje. Kairys su Oriaki po krepšiu. Atakuojantis gynėjas Sirutavičius. Lengvasis kraštas Jogėla. Tad nėra taip, kad kažkuriam krepšininkui reikės žaisti savo neįprastoje pozicijoje. Atsisėdus Aidui Viskontui. Bet netenka savo pagrindinio žaidėjo. Pieno žvaigždės, neaišku, ir ilgam. Gal ir galės tęsti šias rungtynės Aidas Viskontas. Aikštė paliko pats. Jogėla, reikia jau kažką daryti. 3 sekundės ataka, Jogėla nusistumė Stanionį, pražangos nėra, Jogėla iš toli. Meta lanko, nelietė kamuolys, taigi baigėsi atakai skirtas laikas. Prieš tai už panašius epizodus pražangos Polina būdavo skiriamos. Čia teisėjai Tauro Jogėlas pagailėjo. Viskontas grįžta, Aleksandriui Oriaki labai reikalingos polisio minutės. Nei kiek nebejoju, kad jį dar mes į aikštę. Mantas Šernius. 5 minutės ir 47 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Rodusas iš vidutinio nuotolio. Kluptelėjo ten Kairys. Kaip mat, amerikietis pasinaudojo tuo, tačiau po to tas pats Evaldas Kairys. Nors ir važovas nepataikė, praranda kamuolį. Klaidų nėra labai daug, šiaip jau šiandien. Bet dabar ketvirtajame kelnėje jos ypatingai brangios. Stanionis bando atsidengti Buterlevičius, norėtų jau pagaliau pataikyti tritaškį. Metą Simas Buterlevičius iš toli nepataiko. Nebūdinga šiaip jau Buterlevičiui be taiklių tolimų metimų palikti aikštelę. Viskonto nesėkmingas bandymas. Priekyje Brodusas, Čepukaitis, atgal visiškai laisvam Barinovui, vat jam tai sekasi pataikyti iš toli, 2-3 taškius meigia. Dabar per trumpas ir jo metimas. O čia Brodusas nutraukia greitą varžovo ataką. Saulių Kulvietį mes į žaidimą Dainius Adomaitis. Likita Barinovas keičiamas. Ir Arvidas Šikšnis taip pat pasirodo aikštelėje. Edgaras Stanionis sodinamas ant suolo. Penktą derinį rodo Aidas Viskontas. Ir kaip jau įprasta, šiandien Simas Buterlevičius prižiūri Viskontą. Brodusas prie savo tautiečio Lamonto. Viskontas iš vidutinio nuotolio prameta. Bet pats ir atkovoja kamuolį. Turint 9 taškų persvarą ir sudegintos sekundės. Yra neblogas laimėjimas. Ką čia išdarinėja Kailas Lamontas? Lipa į medį, žingsniai Evaldui Kairiui. Nėra tikslo su arbitru ginčytis. Tikrai sužingsniavo Kairys. Lamontas tik dabar pakyla nuo parketo. Dar ir pateikdamas argumentų teisėjui apie galimą pražangą. Bet man akivaizdu ganėtinai buvo, kad Lamontas tiesiog įlipo į medį. Šikšnius. Čepukaičio užtvara ir laiku iškiša kamuolį Vaidui Čepukaičio. Arvidas Šikšnius, retas atvejis, kaip pavyksta be priekaištų sužaisti 2-2. 74-67 triukšmo lygis Utenos sporto rūmose didėja. Viskontas į kraštą Jogėlą. Jogėlą nesiryžo mesti. Kulvietis prie jo užsižaidžia su kamuoliu Tauras Jogėlą. Pašokdina Kulvietį, tačiau na, nesąmonę padarė Tauras Jogėlą. Galėjo mesti iš karto, to nedarė. Kulvietis dabar jau greitajame puolime pelno 2 taškus su pražanga. Ir stos mesti baudos. Štai taip brangiai kainuoja atakos nepasibaigiančius logiškų metimų. Nespėja po to grįžti į gynybą svečiai. Yra nubaudžiami ir Mantas Šernius vėl priverstas prašyti minutės per traukėlę.
aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Netikėtos naujienos iš Klaipėdos Švyturio arenos, Alytaus Dzūkija 58-47. Įrodinėja savo pranašumą prieš lygos vicečempionus Klaipėdos Neptūną. O čia Utenoje atsigauna Juventus, sumažino atsilikimą iki 5, dar netaip seniai ekipa skyrė 11 taškų. 6-0 spurtą sugebėjo atlikti aikštės šeimininkai. Ir dar dabar Saulius Kulvietis mes vieną baudą. Emocinis fonas Utenos sporto rūmose, jos tribūnose, jų tribūnose gerokai pasikeitė. Jei prieš tai sirgaliai daugiau koncentravosi į kritiką teisėjams, dabar jau susitelkė į savo komandos palaikymą ir tiki, jog dar galima laimėti šias rungtynes. Tai padaryti žinoma, kad įmanoma, nes laiko dar labai daug. O ir pieno žvaigždės po truputį apleidinėja jėgos. Bauda Kulvietis pataiko. Vos vieną dar aktyvų žaidėją ant suolo Mantas Šernis turi, tai yra Aleksandris Oriaki Jogėla. Negražino kamuolio į aikštę per 5 sekundes. Vyksta jis ant komandos draugų. Buterlevičius su Kulviečiu sudaužė krūtinėmis, labai užsivedė dabar Juventus krepšininkai. O pieno žvaigždėms reikia daryti tai, ko mažiausiai dabar norėtų, sunkiai dirbti ginantis, jie jau planavo reksti ataką. Tačiau apmaudi klaida, to neleidžia padaryti. Šikšnius iš trijų taškų zonos, niekaip neprisišaudo Arvidas Šikšnius. Kulvietis kamuolį atkovoja koja. Žaidžia Viskontas. 14 sekundžių dar Juventus atakai. Rašaunas Brodusas. Iš toli šį kartą Kulvietis, gal jam pavyks? Ne. Prameta ir Saulius Kulvietis. Ir jau kiek ramiau pieno žvaigždėms, dabar šansas padidinti savo pranašumą. Aidas Viskontas. Ant klaidos ribos žaidžia Viskontas, abipusė pražanga po krepšiu. Kairiui ir Buterlevičiui skaudžiau, tai yra Evaldui Kairiui, kadangi penktoji asmeninė Aleksandris Oriaki keičia jį. Jeigu dar gautų penktą pražangą, sakykime, Tauras Jogėla, turintis 4. Na, tada arba ne visai sveikas Laimonas Gisielius turėtų žengti į aikštę, arba tiesiog 4 užbaigtų rungtynės pieno žvaigždės. 3 minutės 11 sekundžių iki 4 kelnio pabaigos. Viskontas vėlgi vos spėja gražinti kamuolį iš užribio. Jogėlo sudėtingas metimas netikslus, akivaizdu, kad jėgos apleidžia pieno žvaigždės. Šikšnius gal dabar pataiko. Arvidas Šikšnius. Sproksta bomba čia Utenoje. 74-73 atsilikimas. Šeimininkų mažėja iki minimumo, triukšmas didėja iki maksimumo. Oriekį užtvara Lamontui. Lamontas iki galo meta sudėtingą metimą ir pataiko Kailas Lamontas. 76-73. Rašaunas Brodusas. Klysta Juventus žaidėjas. Viskontas ramina savo komandos draugus. Reikia lietų pozicinių atakų. Nėra kur skubėti svečiams. Brodusas lysta, Lamontas nuo jo pabėga ir pataiko. Tokiu svarbiu momentu imasi iniciatyvos Kailas Lamontas. Iki tol ne pačias geriausias rungtynės karjeroje žaidės. Pieno žvaigždėse tai žinoma jo pirmos oficialios rungtynės, bet žinant, kaip jis siautėjo Kolumbijoje ir Urugvajoje, Pietų Amerikos lygose, tai pelnyti tik 6 ar 8 taškus jam neįprasta. Buterlevičius laisvas irgi pataiko. 78-76. Snaiperiam krepšys atsirišo lemiamų momentu. Aidas Viskontas. Reikalauja komandos draugų įsidėstyti plačiai, kviečiasi užtvarai Aleksandrį Oriaki.
Lamontas po krepšiu, žingsnių nėra, tačiau kamuolys prarastas, sužmina liniją Arvidas Šikšnius. Išbėgęs jau į aikštelį ir Dainius Adomaitis, ir Žydrūnas Urbanas. Labai daug emocijų Lietuvos krepšinio lygos sezono starte. Neptūnas tuo tarpu rengia savo spurtą namuose, jau iki trijų sumažino atsilikimą nuo Dzūkijos, trečiame kilnyje 55-58 vis dar priekyje Dzūkai. Arbitrai pasitarė ir nusprendžia, kad baigėsi atakai skirtas laikas. Toks verdiktas. Kamuolys atitenka Juventusui. Rašaunas Brodusas, minutė 20. Iki ketvirtojo kelio pabaigos Buterlevičius, kaip apmaudžiai praranda kamuolį. Sirutavičius priekyje atsitraukė atgal, vėlgi suprasdamas, kad geriau surengti ilgą ataką. Net ir neužpuolus krepšio drausmingai grįžti į gynybą, nei greitame polime suklysti. Pasikarščiavo Brodusas, norėjo labai atimti kamuolį iš varžovo, bet pažeidė taisyklės, penktoji komandinė pražanga, Lamontas mes baudas. Vėl galės atotrukį padidinti iki 4 taškų, kas jau yra daugiau nei vienas metimas. Kurtinantis švilpimas arenoje, bet Lamontui tai ne motais. Pataiko jis baudą. Antraja taip pat šalta krauviškai. Realizuoja amerikietis. 80-76 prasideda paskutinioji minutė. Brodusas Buterlevičius nieko nelaukdamas iš toli, netiksliai jo gėlą. Priekyje Sirutavičius vėl neskubės. Dar nereikia pažeidinėti taisyklių Juventus komandai. Pieno žvaigždžių prioritetas sudeginti kuo daugiau sekundžių. Lamontas turėtų žaisti vienas prieš vieną, tai būtų logiškas sprendimas. Meta iš toli Kailas Lamontas, netiksliai. Brodusas netidavė perdimą į priekį Sauliui Kulviečiui. Iki galo Brodusas pučia jo metimą Tauras Jogėlą. 27 sekundės dar lieka. Bet dabar jau ir užpuolus aikštės šeimininkams. Po to reikės pažeidinėti taisyklės. Šikšnius nemeta iš toli, Oriaki pražanga labai akivaizdžiai už rankos sugrebė į Arvidui Šikšniui, keliaus mesti baudų Arvidas. Šiandien jis pataikė 2-6, taigi yra tikrai vilties svečiams, kad bent vieną Šikšnius prames. Tada liks dar 24 sekundės ir žinoma matysime pražangų maratoną. Bet jį jau matome šiandien visą vakarą, iš tikrųjų. Pataiko pirmąją baudą Šikšnius. Antroji taip pat įkrenta. Toks presingas. Buterlevičius vos neatėmė kamuolio iš Šaido Viskonto. Žinoma, dabar prašys pieno žvaigždžių trenerių štabas minutės pertraukėlės tam, kad nuraminti savo auklėtinius ir parengti žaidimo planą paskutiniosiams sekundėms. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinių lygos rėmėjas IF draudimas. Lemiamos sekundės atėjo Utenoje. Maksimalių išbandymų metas abiems ekipoms. Na, vis dar gerokai geresnėje padėtyje yra svečiai. Pieno žvaigždės pirmauja 80-78, jie turės kamuolį savo rankose 23,5 sekundės iki kėlinio pabaigos. Bet nelengva užduotis yra pieno žvaigždėms išsimesti iš užrybio. Kartą jau Jogėla tai darydama suklydo. Štai prieš šią minutės pertraukėlę irgi kamuolį vos neprarado. Tik be jokios abejonės pagrindinė diskusijų tema per traukėlės metu ant pasvaliečių atsarginių žaidėjų suolelio buvo
kaip išsidėsyti aikštelėje, kad kažkuris krepšininkas liktų laisvas ir galėtų priimti kamuolį. Oriakis ir Rutavičius, Jogėla, Viskontas ir Lamontas. Aikštelėje Brodusas, Stanionis, Buterlevičius, Kulvietis ir Šikšnius pieno, Juventus gretose, taigi be tikro vidurio polėjo. Penki metikai, penki greiti krepšininkai. Toks yra Dainiaus Adomaičio sumanimas. Sirutavičius išmeta kamuolį Jogėlai, nieko nelaukdamas Edgaras Stanionis kerta per rankas. 13 taškų šį vakarą pelniusiam varžovui. Įmesdamas abi baudas, jis gali tapti rezultatyviausiu savo komandai, bet žinoma, ne tai svarbiausia ir tikrai ne tai yra Jogėlos galvoje. Stanionį dabar keičia Vaidas Čepukaitis, viskas labai aišku, viskas labai paprasta. Tam, kad galėtų atkovoti kamuolį ir kad būtų žmogus gebantis atitverti Aleksandrį Oriakį. Ilgai kaupėsi baudai Jogėlą. Pirmasis metimas labai neužtikrintas ir per trumpas. Lamontas ir Viskontas abu guodžia ir ramina komandos draugą. Šį kartą Jogėla pataiko 81-78, dabar jau Dainiaus Adomaičio minutės per traukėlę. Pažiūrėsime, kaip gelksis trimis taškais pirmaudami pasvaliečiai ar pažeidinės taisyklės ar bandys gintis. Energija. Emocijos. Tikslas. Ryštas. Pergalė. Deko LKL. Pajausk kovos dvasią. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Sirgalių radijas. Radio centras. Artėjai pabaigą Dainiaus Adomaičio paprašyti minutės per traukėlę. Ir dabar labai įdomu bus pamatyti, ar Mantas Šernius pasirinksta saugią taktiką kirsti varžovam per rankas, taip išvengiant tritaškio metimo. Ar pasitiki savo auklytinis ir lieps jiem gintis iki galo. Tolimi metimai nelabai krito Juventus komandai, tačiau paskutiniosiomis ketvirtojo kėlinio minutėmis tiek Buterlevičius, tiek ir Arvidas Šikšnius mėgė po bombą, pataikė iš toli ir Saulius Kulvietis. Kamuolį gražina Buterlevičius Brodusui, Viskontas atrodo, kad norėjo prasižengti, o Brodusas klysta. Kaip apmaudžiai klysta Rašaunas Brodusas. Nepateisinama tikrai tokio patyrusio žaidėjo klaida. Sirutavičius Viskontui, Buterlevičius prasižengia. Dar 18 sekundžių keliaus mesti baudų praėjusį sezoną. Šioje arenoje jau raudona šeimininko apranga rungtynėvės Aidas Viskontas. Na, laiko dar yra ir dar įmanoma situacija pataisyti Juventus komandai. Bet ši iš rankų išslydusi ataka kainuoja labai brangiai. Aidas Viskontas labai akivaizdžiai norėjo prasižengti prieš Rašauną Brodusą, to nepadarė, po to sunkiai suvokiamą perdavimą Buterlevičiui tiesiog į kovą atliko Brodusas, gerokai paskubėjo. Viskontas pataiko baudą. Dabar jau saugų pranašumą įgyja pieno žvaigždės, 5 taškai, 83-78, reikia skubėti Juventus. Brodusas meta iš toli, nieko nelaukdamas, nepataiko nuo Šikšniaus. Kamuolys krieja į užribį. Ir dabar jau stebuklo reikia Utenos klubui. Brodusas prasižengia prieš Aidą Viskontą. Pataikydamas galės dėti tašką šiuose rungtynėse pieno žvaigždžių įžaidėjas. Šiandien labai daug rungtynėvės, beveik be keitimų iš viso ant parketo.
Aidas Viskontas praleido jau 37 minutes. 38 žaidė Kailas Lamontas. Taigi pamainos stinga šiems dviems mažiukams ir žaidėjams. Lamontas daugiau laiko praleido atakuojančio gynėjo pozicijoje. Kiek daugiau galima rotuoti aukštą ūgius Mantui Šerniui, tačiau šiandien vėlgi apsunkintas buvo uždavinys dėl jų susirinktų asmeninių pražangų. Darius Pakamanis iš vidutinio nuotolio nepataiko taip pat. Sirutavičiaus rankose kamuolys ir tai yra viskas. Pasvalio pieno žvaigždės pirmosiose LKL sezono rungtynėse iškovoja pergalį išvykoje prieš Utenos Juventus komandą 85-78. Galbūt kažkiek ir netikėta, bet kaip ir minėjau, tai buvo panašaus pajėgumo komandas. Aš ir Rytis Višniauskas atsisveikinu su jumis iki kitų transliacijų ir linkiu gražaus vakaro.